Lietuva turi būti nepaprastai atvira, moderni ir kūrybinga šalis. Ir aš matau, kad ateityje Lietuva bus tas taškas, kur visi susirenka pasidžiaugti ir gyvenimu, ir pasidžiaugti kūrybą, ir pasidžiaugti savimi, savo išsipildymu. Va, tai Iš tikrųjų, mes padarėme labai didelę pažangą per tuos dešimt metų buvimo Europos Sąjungoje. Netgi vat, BVP mūsų padidėjo 25 procentais. Praktiškai. Mes dabar jau pradėsime konkuruoti, įvedę eurą, po truputį kils atlyginimai, aš to esu įsitikinęs, ypatingai paslaugus rytį. Ir mes pradėsim jau konkuruoti su gyvenimo sąlygomis, su tai žmonėm, kurie išvažiavo. Ir, ir gyvena ne Lietuvoje, bet yra lietuvi. Aš esu įsitikinęs, kad mes turime būtinai įvesti e, e, dvi gubą pilietybę. Žmonės e, turi teisę turėti ir pilietybę, ir, pažiūrėjau, Anglijos pilietybę, arba Džios Britanijos pilietybę, ir Lietuvos. Aš esu ne. Nebejoju, kad pasikeitė pasaulis, kad jį reikia dabar tą pasaulį kitaip matyti ir kitaip uh, duoti kitus visiškai įrankius žmonėm gyventi tam pasaulyje. Nebaisu, man Londonas yra lietuviškas miestas. Aš nuvažiuoju į Londoną, man Londone yra tiek daug lietuviško dabar jau, nes jis yra manijai jau. Ir netimkite iš manęs Londono. Ir, ir nesakykime, arba Londonas, arba Livilnius. Šitą negali būti. Lygiai taip pat pasaulio Lietuva kursis ir visom pasaulyje bus lietuvių. Ir mes su to turim susitaikyti ir palaikyti, ir panaudoti tą idėją iš naujo. Ir iš viso pasaulio pradės plaukti mintis, protai, idėjos į Lietuvą. Ir Lietuva, vat, jeigu mes protingai strateguosim savo ateitį, jinai taps tokiu labai įdomiu kultūros, verslo, meno centru.